Garso izoliacija tarp kotedžų yra išspręsta atskirais pamatais. Tarp pamatų ir tarp sienų yra 20 cm poliesterinas. Ir manau, šituose kotedžuose tai kaimynas jau gali daryti ką nori. Ką nori. Tikrai nesigirdės, nes yra tekę tikrai daug apžiūrėti kotedžų, kur garso izoliacija tik tais vienas blokelis ir viskas. Ta prasme, vietoj viso... Vietoj šito buterbrodo yra tik tais vienas blokelis ir niekas nesuka galvos. Ir taip architektai suprojektuoja? Nežinau, kaip jie suprojektuoja, taip teko matyti, kad pastatyti. Konkrečiai viskas. Nes netgi yra pažįstamas nusipirkęs tokį butą, kaimynas kažkur išliekęs metam kažkur tai būtas negyvenamas ir nešildomas, tai dar papildomai jis turi šildyti. Kaimyno. Jo, kaimyno, nes per tą sieną labai puikiai iškeliauja visą.